Tuts, jis gerai, sveiki visi, su jumis čia vėl Dark Voxeliai, atsiprašau dėl poros serijų trūkumo praeitą savaitę. Kažkaip, tiesiog nebuvo laiko kelt serijų. Šiandien žaidžiam Plague Inc. Evolved ir turėsim nevykt. Nugalėti pasaulį, kaip matot, aš įveikęs su vyras ir su bakterijai. Taip. Norėjau biškį išmėgyti. Taip, bakterija žaidžia. Zero file. Nes tas X kaip. Tai tuo taip kaip. Xenomorph, Xenonauts. Ką tas daro? Cert. Aišku, dykumoj geriau. Darvinist. Geriau. Žaidžiam. Normal. Ir bus. Ne. YouTube. Play. Man įdomi atrodo, kad va. Net Baltarusiai priskaitom, nors šiaip pala Baltarusiai ir šiaip būdavo prie Baltų. Bet dabar jis prie Slavų, bet jis tiek kažkodėl priskiriama prie Baltų. Ir šiaip pėstai yra finougrai, bet jie irgi prie Baltų. Nes Baltų tik va toks va kampelis tebėra. Nu bet mes šaukštam, tai nors tai gerai. Pradedam Saudo Arabijoj. YouTube has infected its first human week. Нам помощь еще не кажется. Weak but used to hot temperatures. It must evolve using DNA points to infect more people. Aišku. Каждо климата припрас, бет. Ай, так и бет. Все, каждо климата припрас. Matot va, iš čia labai daug turizmo vykst. Ir Amerika, ir į Afriką, ir į Europą, ir į Aziją. Gerai, supratot, jį pareikti paspausti, kad lyčia evolucionuoti. Evolucionuoti gal dienai. Pagreitinam. Okay, come on. YouTube jau žiūrė 12 šimonių. Negali išlygtis. Politicians have confirmed that political short-sightedness and self-interest may result in the total breakup of the euro. Europos žlugimo panašauja. YouTube pradėjo YouTube spreading from person to person in Saudi Arabia and will grow exponentially. You control the plague indirectly by evolving it. Kai kurie žodžiai bus išsitikėjau. Ką dar aš jau samu paskaityti. Gerai jau. YouTube evolucionavo, you have spent DNA points to evolve your disease and more options have opened up. Get more points by popping DNA and video hazard bubbles and infecting people. YouTube 20. O, YouTube jau tušių tikų žmonių negu mano kanalą. Šiaip mano kanalą šiais gal žiūrėti 5 žmonės, kurie yra maladėtis. Ui, pamiršu pasakyti. Vandenuką. Tas gerai su bakterija, kiek žinau, jeigu čia kas nors evolucionuoja už nenaudojant DNR taškų, jos galima paversti atgal į DNR taškus, nors jų nenaudoja. O, YouTube has infected thousands in Saudi Arabia, people are being infected faster and faster. Žmonės dalinasi YouTube nuordo. Va, kaip sakiau, cistas.
для Ютуба. Як найперше від Ютуб вірати цього вірса. Mystery still surrounds the decision to postpone the London Olympics. Organizers promise it will happen soon, but no reason has been given for the change. Okay. Okay. Oh, Kimatul Koskra. State Water was Saudi Arabia. YouTube infecting more countries. YouTube is infecting more countries or control where it goes by evolving transmission trails traits in the disease menu. Okay. Okay. Ой, до мене вилітало жмоні. І прийшов до клімату приправити. Це ж мочіта. І покрапсок. І безліч гвенці. Вони нірвали. Бішки висає дому житті. Бішки висає дому. Я бішки висає дому житті. Ми не ще, типу, зумалець, згалівіть, згалівіть. Як нас пронто... Кейп, ашіт, спадайк, галіч, гельбет, кашка, космос. Не саме чого я нас жити. Космос, я, типу, згалівіть, шлєбет, кашка. Як так, сука, студенту. Я бенту ж гельбет, опа-опа. Все. Чепа и гео. Набор и абилит с фиксейт. Близкий, мама. Мелодия Ютуба. Чувак, Ютуба веси. О, типа мажу. Типа... Dabar nuo minus gyvūnus reikės labiau prižiūrės ir negalės tiek plysti, kad aš neplintu pragyvūtų dar kol kas. Uuuu, žiūrėk, bent jau YouTube'as. YouTube'as užėms pasaulį. Tuts, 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 viskas gerai. Jeigu kažkada sakiau, nepamirškit laikinti ir subscribinti mūsų video, tai labai padeda, nes... Nu, tikslas yra 500 subscriberių, jeigu pasieksim per 20 metų, bus gerai, nes... Surinkus 500 subscriberių, aš galėsiu oficialiai tapti YouTube... YouTuberių, nes tada galėsiu... Nu... Jau rodys mane per... Visokias programas pasižiūrėti, koks mano efektyvumas. Na, žodžiu, skalės atvysit, aš pasižiūrėti labiau. Bet va, niekam negaliu va surengti ir todėl... Iškiai prastai man. O, išėkite. Vse, dabar kaupsim taškų sąlygų. Simptom, kodų, nuožė. Jeigu šitą ir išrasi dar evolucionuosi pykinimą ir kosulį, pradės tipa vėmti sruvėjimą, nes tipa vėmi kosą ir gaunas daug sruvėjimą. Slangos efektas, kažkoks tai vadinti. Jau YouTube'e žiūri 4 milijardai žmonių. Atrodo, čia YouTube'o pažiūrė PewDiePie, nes 4 milijardus neseniai pasiekė peržiūrė PewDiePie. Visai jau neliks į tą. Šiaip aš keliu video dėl to, kad kažką padaryčiau, kažką praturėčiau, jis jau nukelti.
таких модных играх, в Америке дома она видела же, а я чего, так сказать, прямо дома же едет. Куренами, кстати, нахуй щурят. Всех мне скирт, чурят они, это вам, они все говорю, от сердец, как чурят они. Комментует на самом деле, что цепранту, как... Я сюда пропускался, все. Тай, куру видео, как... Так, мне дома, куру, так. Ой, че, что я все популярял с ютубером, все. Уля-ля. Аж бусы швейхты, не долта. А то, что с видео курен, не лбы и бусы швейхты, не с готовой, не так жмоню, англишку с голодол. Это рейки англию горю промок. Спрошу, бет. Но картайс курсу англишку с видео, не кстумкет, мог курсу англу колбос. Тарима, ir kitus dalykus. Ir žiūrim, kas dar neužkrysta. Grenlandija neužknystų. Vienintelė šalis, kuri turbūt neužkrysta. Reikia dar šalčiai. Nežinau jau. Grenlandija, davai. Pradėk YouTube'o žiūrėti. Yes. Grenlandija YouTube'o žiūrėti. Канада, куди ты турбут с шкиртиной, я сварбу, это Канада, что все, Канада все, если по Канаде лабай гера, и медицинная погалба, типа не мухам с гидом, кусаль с ним, да кусаль не найти. Опа, užėmė Europą. Опа, опа, опа. Užėmė Europą. Bet Grenlandija vis tiek nenori mirti. Yra rural country, mid country ir old country. Čia yra o pareigų. O, aš jau būn tipo kažkokie simptomą jie išanalizuojant tiek, kad jau gali tą simptomą panaudoti gydant lygą. Taip. Dar taškų. Čia, tipo, Kaliaujai sala, o čia ledinė sala. Bet čia žaliuoja, o čia šala. Biški, vikingai buvo troliai. Čia Islandija, tipo, ledo žemyns, o čia Grenlandija, žalumos salins. Gerai reikia dabar biški numušti. Tuos, nes man reikia. Simptoms. Pist. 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 Ir kiek dar tam reikia. Rimtrai. Fuck. Дэш.
Pritagliu pralošta į tuoj peržaisiu ir pabaigą parodysiu. Taip sakysiu. O. Jei, aš grįžau blemba. Tam taškų turiu. Iškai netaip skubėjau ir susijūkau kapiškį taškų ir viso. Dabar tai jums pizdės. Geris po vieną. Vėskit, o, slandiai per makrytą. Davai, davai, davai. O, kur čia bus? Sumažinom ir per narštą Grenlandiją išmirė. Yes, pergalė. Iš antro bandymą, aišku. Aha, jau išrast kaip atskratyti tūbą. Deja, jau visi išmirė. Vienas tau jau visi išmirė. Su, na, tuoj laimėsiu. Ir taip, pasubscribinkit, palaikinkit mūsų video. Tai labai didelė parama mano kanalui, nes Martynas sakė pasitraukė iš YouTube'o verslo. Ir aš vienas kartą sakytėjau, tai stengiuosi video kiek galėdamas kelti, bet... Bet aš negaliu visą laiką kelti, nes ir aš turiu savo užsiėmimus ir savo veiklą. Ir žmonės išlėto miršta. Baltijos šalis išmirė, Lenkai išmirė, Rusai dar gyvi. Skaidžiai išmirkėt ir jūs. Mėgs. O, Kanada išmirė irgi. Balkanai, Švedai, Ukraina. A, Rusai jau išmirė. Ukrainiečiai, jo, daug gyvo. Buvo tik vieną kitą gyvą. Merkit, merkit, merkit. Nes mūsų tik pusantro milijono. Nes mūsų tik pusę milijono. Aha, tu pidobė ir verk, nes žino, kad visi išmars. YouTube išnaikino pasaulį. Labai jaukai jau. Su jumis čia buvo Dark Voxel. Susitiksim kitoj serijoj, tiksliau kitam video, kitą kartą. Nepamirškit laikinti, subscribinti, jeigu surinks šitas video 5 laikus, įkelsi daugiau, jeigu ne, tada bandysiu kitą seriją skelti. Tai jums rinktis, ar norite serijų, ar nenorite. Tai dabar pažiūrim greitai, kaip YouTube'as išnaikino pasaulį. Opa, kad pradėjo plysti sur. Kinai pamirė. Ant balto visai ilgai atsilaiko. Ai, ne, balto išmirė nuo sumistų rusų. Čia visai dar ilgai. Kanada iškrista jau. Šit savo įsijaus. Čia Antarktida, čia šiaurės ašyvalčių. Šiaurės ašyvalčių, čia pietų ašyvalčių. Pagal visą idėją. Ir va matot, va tas paskui savaitį. Jas užtruko. O, kretinys tą gaudienį.
ypač kad rečiau mutuotų. Tai labai padės ant viruso, nes virusą jau kainuoja nuimti mutacijas. Su jumis čia buvo Dark Voxely, opa opa, viskas gerai. Čiau, laikinkit, ačiū.